Linkėjimai iš Klaipėdos Švyturio arenoje, jūsų laukia BCF LKL rungtynės. Klaipėdos Neptūnas susitinka su Utenos Juventus. Vienintelį čempionate renka 100 ir daugiau naudingumo balų. Simas Jube sugebėjo pataikyti, Gecevičius laisvas, kodėlgi nepabandžius ir dar kartą antrąjį tolimą metimą. Galima prasižengti, perimtas kamuolys Runkauskas. Spėja atiduoti perdavimą Vaitkų ir šis pelnas Juventus kapitonui užkabintas kamuolys praktiškai nuaikštė. Per vieną susitikimą. Blokas. Matas Jogėla kyla labai aukštai, proga užpulti greitai Neptūnui. Pažeras, sveikas sugrįžęs. Celto Straumelis, perimtas kamuolys, Evaldas Šaulys, du taškai. Simas Galdikas pasiima kamuolį, du taškai yra įskaityti. Geba taškus pelnyti Juventus. Galdikas, dėjimas iš viršaus labai. Kamuolį daugiau atsikovoja Klaipėdos krepšininkai, kitoje pusėje dabar ir Neptūnas išvengia. Deividas Gailius atakuoja iš toli, galų gale pavyksta. Įprastos pozicijos pamatytas Buodžiukas Lavinskas, Norbertas Gigai. Neptūnas neužpuolė. Pats veržiasi Janavičius ir galų gale savo pirmą. Pataikė jis du tolimus metimus, dabar iš tolimesnės distancijos Žygimantas su savo ginamuosius. Karniauskas žaidžia pats, spėjo laiku atlikti perdavimą Kupšui, šis pelno du taškus, o čia ir Mažeika visiškai laisvas, du taškai. Gali dėkoti komandai. Karniauskas nuo lentos, pataikytas metimas. Geriau susiklostė Utenos klubui, 20-18 iš toli pataiko Kariniauskas, 24 kamuolį ima Jogėla, metrikiais, 3 taškai, 13-asis. Anavičius dairosi komandos bičiulių, Martynas Mažeika, Jogėla paskutinę sekundę nėra ir viskas. Koks mūšis Klaipėdoje iki paskutiniųjų akimirkų. Utenos Juventus iškovoja sunkią pergalę 91-89.